massimo io ci vedo con le guardie molto. La tua guardia è un di Sao. E mano che nascimo temato Europa sta un po' identitetto e patriotismo problema, integrazione, globalizzazione, processo. Taigi, šitiek mums tenka kalbėti ir nagrinėti tokį reiškinį kaip patriotizmas, socialinį, galbūt valstybinį, galbūt tik tai ideologinį ar dar kažkokį kitokį. Na, pradėdamas pranešimą šią temą, turiu pasakyti, kad patriotizmo sąvoka kaip tokia keitėsi daugelį kartų mums žinomoje istorijoje. Ir aš todėl bandysiu pradėti nuo to, kaip mes patriotizmą suvokėme šiandien. Koks jis gali būti, na ir po to bandysiu panagrinėti vis dėlto, kas Europos integracijos ir globalizacijos procese mūsų laukia. O tema įdomi yra todėl, kad daug kalbama iš tikrųjų, kad integracijos procese galbūt ne tik nyksta mūsų tautiškumas, kurį mes stengiamės saugoti ir kurį mes gerbėme, bet mes tiesiog tampame indiferentiški, nepatriotai, tampame, na, mums neįdomu iš tikrųjų tos vat, patriotinės vertybės ir panašiai. Taigi, šnekant visai teoriškai, šiandien yra dažnai sakoma, kad yra trys patriotizmo lygiai arba trys patriotizmo rūšys. Aš gal pradėsiu nuo tokio paties paprasčiausio, kurį vokiškoj literatūroje labai dažnai vadina Heimat tipo, tėviškės tipo arba lokalinio tipo patriotizmų. Šiandien mes esam įjungti į kažkokias tai lokalinės bendrijas, būdami lietuviai, vieni esam dzūkai, žemaičiai, netgi esam klaipėdiškiai ar šiauliškiai. Ir tas lokalinis patriotizmas yra labai natūralus, labai mums lengvai suprantamas, mus, mes savotiškai priartinantis prie kažkokių bendrų, sakysim, geografinių, ar tai kultūrinių, ar tai netgi tokių paprotinių vertybių. Šiandien labai dažnai lokalinis patriotizmas pasireiškia, na, sakysim, už simpatijas, kuriai nors futbolo komandai, ar simpatijas, sakysim, kokiam nors ten vietinių šokių ar vietinių valgių grupiai. Ji taip pat stiprina šiek tiek ir, na, sakysim, žiniasklaidos priemonių laisvė, kuri labai dažnai tą mūsų lokalinį pasaulėlį padaro mums, sakysim, priimtinu ir mums mielu. Kiek kitas patriotizmas yra, sakysim, tautinis, vokiečiai vadina folk tipo patriotizmu. Aš sakau, tautinis, nes jisai kartais, nors ne visada, gali virsti ir valstybinį patriotizmą. Štai čia vieną, mes atsiremėme į vieną tokią, sakysim, politinę, filosofinę problemą. Ar yra skirtumas tarp tautinio ir valstybinio patriotizmo? Na, žymus darbų apie nacionalizmą autorius Ernstas Gelneris sako taip, kad nacionalistui arba nacionalpatriotui pati geriausia situacija yra tada, kada tautinis arba, kaip mes sakytume, etninis vienetas sutampa su politiniu. Tai yra pagal šiandieninę sampratą, jeigu vienoje valstybėje gyvena viena tauta, tada tautinis patriotizmas ir politinis visiškai sutampa, jis yra visiškai tas pats. Ir toks, anot Ernsto Gelnerio, tokia situacija yra pati patogiausia būtent tam folk tipo patriotizmui vystytis. Mes visi aiškiai žinom, kas mes esame. Bet aišku, Europoje tokių valstybių nėra labai daug. Dažnai mes susiduriam su ta, kaip mes sakom, problema, tautinė mažuma, kada nesutampa etninis vienetas ir valstybinis. Ir labai dažnai nagrinėdami patriotizmo problemas, mes iš tikrųjų nagrinėjom santykius tų žmonių, kurie vadina save tautinėmis mažumomis, o su tų, kurie, na, vadina save dominuojančią tautą, dominuojančią etnosų ir panašiai. Na, čia, aišku, galima labai daug svarstyti, ar, sakysim, kad ir mūsų Lietuvoje žmogus, kuris save laiko etniniu lenku, ar jis yra tikrai Lietuvos patriotas, ar ne, nepaisant to, ką jis deklaruoja. Bet mūsų sąvoka, jeigu tas valstybės pavadinimas ir tautos nesutampa, kaip yra tada. Na ir šitoj vietoj Europos integracija arba tie visi
procesai, tas vadinamas sienų ištrinimas, jisai skatina savotišką tautinio patriotizmo, sakysim, sumenkėjimą, išnykimą. Jeigu mes visi esam europiečiai, tai mums nėra ko dabar labai čia ginčytis. Ar Lietuvos Lenkas geresnis, ar Lenkijos Lenkas. Ar Lietuvos Rusas, jeigu jis yra Lietuvos pilietis, varko, jis yra mūsų žmogus. Tik man neseniai skambino telefonu labai keistas žmogus, kuris turi lietuvišką pasą. Jis vadinasi Abbas Dayeh. Jis yra libanietis savo kilmė, gimęs Monrovijoje, Liberijoje, Afrikoje. Ar toks žmogus neturi teisės būti tikras Lietuvos patriotas, ar turi teisę? Bet štai yra visi tokie klausimai, kurie atsiremia, sakysim, į trečią patriotizmo lygį. Minėjau, tai tas vadinamas europinis patriotizmas, arba kaip dabar europiečiai Briuselį mėgsta sakyti, supranacionalizmas. Mes esam kaip tauta, tautiečiai, bet kartu esame europiečiai. Ar toks supranacionalizmas, ar Europos patriotizmas yra fikcija, ar jis yra realus dalykas ir kas jis yra? Na, aš jums pasakysiu grinai praktinį pavyzdį iš savo gyvenimo. Man labai dažnai tenka lankytis toli iš mūsų kontinento, Afrikoje, sakysim, Azijoje. Ir labai dažnai, būdamas Afrikoje, sakysim, aš sutinku žmogų, su juo pasisveikinu ir jis man pasako apie mane iš karto kokius 5 sakinius, iš kurių turbūt 4 yra visiškai teisingi. Afrikietis sako, tu tikriausiai esi krikščionis, arba katalikas, arba protestantas, tu tikriausiai turi vieną žmoną, turbūt turi kokius 2 vaikus, kadangi su šlipsu ir akiniais, tai tu turbūt turi universitetinį išsilavinimą, o tas žmogus kalba visiškai teisingai. Reiškia, jis kiti mus suvokia kaip tam tikrą vienodų žmonių bendryje. Aišku, mes Europoje galim sakyti, kad mes esam susiskaldę, mes esam tokie kitokie, bet žiūrint iš šalies, mes jiems atrodome krikščionės europiečiai. Gal gali žmogus suklysti, manyti, kad aš iš Jungtinių valstybių, bet vis tiek jisai pataikys į tą euroatlantinės kažkokios tai bendrijos, reiškia, statistinį vidurkį ir panašiai. Na, svarbiausias klausimas, kurį aš noriu susijęti su patriotizmu šioje konferencijoje, yra vis dėlto toks, reiškia, kiek europietinį patriotizmą, europatriotizmą, supranacionalizmą, kiek mūsų folk ar heimat tipo patriotizmą lemia krikščioniška kultūra, krikščioniška tik mūsų paveldas. Savo viename pranešime aš buvau netgi iškėlęs tokį klausimą. Ar Europos integracija yra krikščioniškas projektas, ar jis yra koks nors kitas, išsakysim ten. Ateistinis projektas, ar techninis projektas, ar koks, ar jame vis dėlto yra fundamentalių krikščionybės pagrindų kažkoks tai, sakysim, darinys. Įdomią medžiagą svarstymui pateikė jums turbūt visiems žinomas žmogus, turbūt profesorius Landsbergis pasakytų per kai kurių europiečių ne europiškumą nepatapęs Europos komisijos narių, tai italas Rocco Buttiglione. Savo gausiuose raštuose jis iškelia vieną labai įdomią problemą, kurią aš taip pat norėčiau ir jums čia pasakyti. Na, sakysim, kokiam nors 13, 14, 15 šimtmetį joks žmogus negalėjo tapti valdovu, negalėjo tapti politiniu lyderiu, negavęs karūnos iš ko? Iš popiežiaus. Kitaip sakant, jokia politika negalėjo neprisiderinti, neprisitaikyti, sakysim, prie bažnyčios mokymų. Žinot, ir Mindaugas, ir Vytautas norėjo karūnos iš popiežiaus, ne šiaip savo pasigaminti ir užsidėti ant galvos. Kas yra dabar 20 amžiaus pabaigoje, 21 amžiaus pradžioje? Aš labai dažnai girdžiu tokią frazę, kad bažnyčia turi prisitaikyti prie politinių realijų. Tad Rocco Buttiglione ir klausė, kurioje čia vietoj tas viskas apsivertė? Ir ar gerai, kad apsivertė?
Ir tų svarstymų išvados būna labai nevienodos. Skirtingi autoriai nevienodai traktuoja. Yra autorių, kaip sakysim, ir Samuelis Huntingtonas, jums žinomas, geopolitikas, kuris rašo, kad būtent politinės ir dvasinės valdžios atskyrimas europiečius padarė tikrais europiečiais ir tapo dinamiškesnė civilizacija už tas, sakysim, kur šitie abu autoritetai buvo sujungti. Na, tačiau tas pats, reiškia, Roko Butilionį rašo, kad atskyrus moralinį autoritetą nuo politinio arba nuo civilinės valdžios autoriteto, štai ta civilinė valdžia tapo nebesaistoma moralinių varžtų ir natūraliai jai kyla polinkis demoralizuotis. Realybė tikriausiai yra tokia, kad Europos civilizacija, kaip aš tą matau, iš tikrųjų vadinamoje švietimo epochoje tapo proto civilizacija arba racionalaus mąstymo civilizacija. Anksčiau buvusi jausmo ar moralinė bendrija, kurią Roko Butilionį vadina universitas kristianis. Ir kad mes visi esam patriotai kaip krikščionys. Dabar jis tapo universitas europeana, kurioje dominuoja protas. O proto dominacija labai natūraliai sukuria technologijų dominuojamą civilizaciją. Tai, kad europiečiai tapo mažiau dvasingi, o daugiau protingi, leido jiems sukurti daug labai, išrasti ir įgyvendinti daug labai technologinių sprendimų. Ir štai ta europietiška civilizacija, technologinė civilizacija, veikiai pajuto, kad technologija labai nesunkiai leidžia jiems dominuoti pasaulyje. Tai buvo, tiesą sakant, gal ir ne pirmas bandymas, panašiai mąstyta buvo Romoje, kad tai, kas racionalu, tai, kas teisinga, tai, kas aišku, daro mus laimingus. Na, vėliau europiečiai suprato, kad jeigu mes esam apsiginklavę technologinėmis naujovėmis, esam pranašesni už kitas civilizacijas. Šitoj vietoj ir Romos laikais, ir, sakysim, baigiantis ir Renesansui, kaip rašo ir Roko Butilionį, ir lietuvių filosofas Stašys Šalkauskis, veikia ima aiškėti, kad, dangus tiesiog nebereikalingas. Užtenka proto, darbo rankų ir pinigų, kad mes galim viską padaryti. Aš specialiai čia neminiu Europos integracijos, bet jūs tikriausiai suvokit, kad šiandien dažnai situacija būna labai panaši. Daug metų dirbdamas Europos integracijos projektai, žinau, kad tikrai negausit paremimo tokiam projektui, kuriame yra kažkas tai iš meilės. Aš kartais juokais sakau, kaip aš pirmas iki į Briuselį atvykęs pasakiau, kad aš kaip lietuvis noriu atnešti čia savo širdį. Pasako, be kardiogramos mes nepradėsim net kalbėti. Na, gal tai ir juokinga, bet iš tikrųjų tai kartais tampa ir štai pagrindinė mūsų problema. Jums visiems žinomas taip pat Zbignevas Bžežinskis, savo knygoje Nevaldomas pasaulis, pabandė užduoti tokį klausimą. O kasgi yra demokratijos galutinis produktas, demokratijos kaip proceso? Jeigu mes sakom, kad mums reikia būti kuo? Demokratiška bendrija, mums reikia sukurti rinkos ekonomiką, mums reikia sukurti teisinę sistemą. Ir kas iš to? Ir Bžežinskis atsako, pasirodo, kaip bebūtų banalu, mūsų europietiškam įsitikinime pagrindinis demokratijos produktas yra gerbuvis. Pasirodo, mes esam teisingi, racionalūs, bet tam, kad gerai gyventume. O kai europiečiai pradeda klausti, o ką tai reiškia gyventi geriau? Kiekvienas sako, noriu gyventi geriau. Aš labai dažnai išgirstu atsakymą gyventi geriau, tai turbūt reiškia gyventi lengviau. O gyventi lengviau reiškia mažiau dirbti, mažiau vargti, turėti daugiau tuščio laiko,
ko nors panašiai. Ir štai, remiantį to pačiu Nepšežinskiu, Stasiu Šaltauskiu, mes matome ką? Kad žmonės, kurie galbūt labai nuoširdžiai nori būti nepriklausomi, jie tampa vis labiau vieniši. Jie nori būti vis labiau tolerantiški, tampa vis labiau indiferentiški. Na ir užuot gyvenimą panaudoja kaip šansą, kaip vertybę, jie mato gyvenimą kaip problemų rinkinį. Juk taip šiandien yra. Jaunimas problema, taip, senimas problema, vaikai problema, šeima problema. Kas ne problema? Tai jeigu viskas yra problema, reiškia, kyla abejonių, ar tikrai mūsų, reiškia, pačių vat, civilizacinis suvokimas yra teisingas. Ar mes iš tikrųjų einam teisingą linkmę, jeigu pas mus viskas yra problema. Na ir Stasys Šalkauskis pastebi vieną labai, sakyčiau, įdomų ir dėsningą reiškį. Sakė, paskaičius istoriją atidžiai, pasimato, kad po tokių laikotarpių, kai, kaip jisai sakė, kai dangus ne per aukštai ir dangaus iš viso nebereikia, europinė civilizacija užplūsta negailestingi karai ir karai dažniausia dėl lyguistai suprastų na, dvasinių idėjų. Taip po Romos atėjo barbarai, taip po Renesanso atėjo religiniai karai, taip 20 amžiui gimus fašizmui ir komunizmui lyguistoms ideologijoms atėjo du pasauliniai karai. Ir tada klausimas, kasgi mūsų laukia, leisiu savo pasakyti, po Europos integracijos arba Europos integracijos tiesinyje. Yra žmonių, kurie šiandien kalba apie Europos ateitį. Ir bendrai apžvelgus literatūros gausą galima matyti, kad yra planuojami daugiau mažiau 5 tokie galimi ne tik Europos Sąjungos, bet ir visos Europos civilizacijos raidos scenarijai. Pirmas, kuris turbūt atrodo paprasčiausias ir labiausiai mėgstamas, kad europiečius vis dar vienyje ir vienis gerbūvio didinimo idėja. Ir jeigu taip, jeigu kartais tą gerbūvį reiks ginti, europatriotizmas vers visus europiečius, na, savaip solidarizuotis, nes štai mes giname savo daiktus, savo pinigus, savo technologinius išradimus ir panašiai. Kitas scenarijus sako, kad Europos integracijos procese vis labiau menkės vat, to tautinio arba folk tipo patriotizmo reikšmė ir vis labiau stiprės lokalinį patriotizmą. Mes visi pradėsim labiau domėtis gyvenimu savo mažomis bendruomenėmis, nuo kurių mūsų kasdienybė daugiau priklauso, negu ten nuo kažkokios tai sostiniai kabančios vėliavos. Ir tas heimat patriotizmas veikiai užgoš folk tipo patriotizmą, mums valstybė kaip ir tap nebe visai reikalinga. Jeigu kas prisimena aiškinimą apie komunizmą šviesų, irgi buvo sakom, kad galbūt valstybės nebereikės, bus, kaip ten buvo, komunistinė savivalda. Nu, tai kažkas panašaus į tokį scenarijų yra planuojama. Na, yra trečias scenarijus, sako, kad Europa palaikinui evoliucionuoja ir vis labiau evoliucionuos į tokią, na, išsigimusią Romos imperiją, tai yra socialinių garantijų Europą. Žinot, kad Roma buvo labai išvyšęs socialinės garantijas. Kiekvienas laisvas romėnas gimęs buvo užtikrintas, kad turės maisto ir kur atsigulti ir stogą. Tai europiečiai ir eina į tai. Mums, aš sakau, pagal šitą scenarijų, mums europiečiams tampa svarbiausia garantijos, o ne, sakysim, kokios nors ten Europos garbė, ar Europos pirmavimas, ar visuomenės gerinimas. Mums svarbu tam tikros individualios arba kolektyvinės, profesinės ar kitokios garantijos. Ketvirtas scenarijus kalba, jis vadinasi, kad tiesiog daugiau rusoistinis, aš dabar čia atsiliepsiu profesoriaus pranešimą, rusoistinis scenarijus, kuris, tau, kad žmogus turbūt nori grįžti atgal į gamtą, bet grįžti atgal į gamtą na labai tokiu egoistiniu pavidalu. Jam svarbiausia jo paties sveikata, jo paties išgyvenimas, jo paties, na sakysim, išlikimas. Ir žmogaus gyvenimo
trukmės padidėjimas yra žymiai geriau negu, sakysim, šeimų pagausėjimas pagal šį scenarių. Aš rūpinuosi pat savo tokiu išlikimu ir kuriu apie save sveiką, vadinamą sveiką ar kabutėse sveiką aplinką. Ir čia jokie Heimat ar Folk tipo patriotizmai manęs nedomina. Čia yra homo sapiens, sakysim, toks egoistinio išlikimo scenarių. Na ir yra penktas scenarius, apie kurį galbūt rašoma nedaug, bet jis yra širdies arba dvasinio renesanso scenarijus, kalbantis apie tai, kad neužilgo mes vis dėlto atsitokėsim, kadangi aplink mus kaupėsi juodi debesis ir suprasim, kad meilė arba tas moralės pagrindas yra visų sprendimų atskaitos taškas. Tai va, tai koks patriotizmas mūsų laukia, koks bus svarbiausias, aš šiandien pasakyti negaliu. Bet tikiuosi, kad iškėliau keletą klausimų jūsų pamąstymams. Ačiū.